Aleliuja. Labas vakaras, brangieji. Prašau, ateikite visi arčiau, atsisėskite. Gera matyti visus jūs vidury savaitės Dievo namuose. Aš žinau, kad kiekvienas iš mūsų po darbų sunkių ir ateinam į Dievo namus. Ir Dievas mato mūsų širdis tiesą, kad mes trokštam Jo, kad mes norim ateiti ir būti Jo akivaizdui, garbinti Jį. Ir šiandien mes turim svečią, tarnautoją Nerijų. Aleliuja. Iš Alytaus. Jisai tarnautojas, bažnyčių tikėjimo žodis, kalėjimo tarnautojas, du kartus į savaitę vaikšto. Mes kartais nuvažiuojam ir patarnaujam kartu. Tai yra mūsų draugai. Todėl mes šiandien labai džiaugiamės, kad turim svečių bažnyčioje. O dabar pasimelskime, atiduokime Dievo rankas visą šitą susirinkimą. Viešpatie, dėkojame Tau. Šloviname Tave, aukštiname Tave. Dėkojame Tau, Viešpatie, už šitą nuostabų vakarą. Mylime Tave, Viešpatie, atiduodame į Tavo rankas visą šitą susirinkimą. O Viešpatie, paliesk šiandien kiekvieno širdį. Tu Viešpats mūsų. Mūsų ganytojas, Tu mūsų atpirkėjas ir mokytojas. Mes norim šiandien susitikti su Tavim. Mes šiandien norim išgirsti iš Tavęs žodį, padrasinimo ir pagarbinti Tave, pašlovinti Tave, išaukštinti ir pagirti Tave, mūsų Viešpatie. O, haleliuja. Vyčitlom duchom svetim. To ta не слышно идет. Oh,
meilės auka, jis atpirko mane. Iš mirties nežinios, iš tamsos gilios, šiandien aš jo esu ir jis mano karalius. Tikiu jauką, jo jėga manyje yra. Šiandien aš jame gyvenu. Stick it.
Nagi pažiūrėk į savo kaimyną. Tavo širdį gyvena jis. Gyvena tavo širdį. Kam šlovė? Visi.
aš pats vos esu kelių rankas aš į tave nekyla tau šlovė visa tau šlovė ir garbė tu viešpats aš pats vos esi kelių rankas aš į tave tekyla tau šlovė visa tau šlovė kaip niekad anksčiau, dar stipriau, aš šlovinsiu vardą jo. Šlovink viešpatį, o mano siela, garbinki vardą jo. Ir kaip niekad anksčiau, dar stipriau, aš šlovinsiu vardą jo. Kai saulė kyla, diena išaušta, nauja giesme pradėsiu ją. Už tai, kas buvo ir už tai, kas dar tik laukia. Atėjus vakarui giedosiu jas, šlovink viešpatį, o mano sielą, iki vardą
Ir kaip niekad anksčiau, dar stipriau, aš lovinsiu vardą jos. Aš lovinsiu vardą jos. Aš lovinsiu vardą jos. Aš lovinsiu vardą jos. Aleluja! Aleluja! Ačiū Tau, Viešpatie. Aleluja, gera šlovinti Tave, Viešpatie. Gera būti prieš Tave. Gera būti Tavo akivaizdoj, Dieve. Gera giedoti Tau. Gera būti, Viešpatie. Gera tarnauti Tau, Dieve. Gera vaikščioti Tavo keliais. Gera būti Tavo žodžio šviesoj. Išliek savo dvasą, Viešpatie. Išliek į kiekvieną širdį, Dieve. O savo dvasios lietum, Viešpatie. Suminkštik, Viešpatie, mūsų širdžių dirvas, Dieve. Palaistik jas, Viešpatie. Gausiu lietum, Dieve. Sausra baigėsi, Dieve. Aleluja, Dieve. Ankstyvas ir vėlyvas lietus jau lyja. Šelmenis palas. Aleluja, Jėzų. Upės apgyja. Ir versmės vėl šurlena, Viešpatie. Gyvybė vėl teka, Dieve. Gyvenimo upė teka, Viešpatie. Į mūsų širdis. O Tavo malonė sostė. Dar stipriau šlovinsiu vardą jo. Šlovink, Viešpatie. Šlovink, Viešpatie. Mano siela, garbink į vardą jo. Ir kaip niekad anksčiau, dar stipriau, aš lovinsiu vardą jo. Aš lovinsiu vardą jo. Galit prisėsti, pasižiūrėkite savo kaimyną, palinkėkite jam gausios Viešpaties šviesos tavo širdžiai, tavo gyvenimui. Sakyk, tegul Dievas kalba tau šiandien. Tegul Dievas prabyla į tavo širdį. Tegul Dievas prabyla į tavo gyvenimą. Tegul Dievas atneša tavo atsakymus, kurių tu taip trokšti ir kurių tu taip lauki. Jėzaus Kristaus vardu. Būkit palaiminti Viešpat su mumis. Ačiū jam. Mes šiandien
stovėsime Dievo žodyje. Viešpaties žodis yra uola. Kai mums daina, ką jis nori mums pasakyti, tai tampa nepajudinamu pamatu, nepajudinamu pagrindu, ant kurio galima statyti visą savo gyvenimą ir tu nenusivilsi. Ramin. Negali pasitikėti žmogum, negali pasitikėti politika, negali pasitikėti orais. Bet viešpaties žodis išlieka per amžius. Amen. Jis nesikeičia. Jis toks pats. Ir paskaitysiu nuo 5 eilutės. Šiaip labai fainas aplamai šitas man skyrius, nors aš paskaitysiu, kad matytumėt kontekstą. Norėjosi tiesiog palinkėti tais žodžiais. Žiūrėkit, Petras kalba, pirmiausia, kreipiasi į vyresniuosius. Jūsų vyresniuosius raginu aš, irgi vyresnysis, Kristaus kentėjimų liudytojas ir dalyvis šlovės, kuri bus apreikšta. Žiūrėkit, apaštalas Petras tiesiog apaštališkai kreipiasi į ganytojus, į vyresniuosius, į tuos, kuriems Dievas patikėjo savo žodį, kuriems patikėjo kaimenės. Sako, ganykite pas jūs, esančią Dievo kaimenę. Prižiūrėdami ją ne iš prievartas, bet noriai, ne dėl švaraus pelno, bet uoliai, ne kaip viešpataujantis jums patikėtiems, bet būdami pavyzdžių kaimenė. O kai pasirodys vyriausias ganytojas, jūs gausite nevystantį šlovės vainiką. Per gimtadienį gavot vystantį vainiką. Ir tai, kiek šlovės ir džiaugsmo tai atneša, bet viešpas žada nevystantį amžinų vainiką. Bet ties ganytojas jis nesustoja, 5 eilutė taip ir toliau sako, taip pat jūs, jaunesnieji, būkite klusnus vyresniesiems. Sunku ganyti neklaužada. Sunku jų rūpinti, sunku jų prižiūrėti. Sunku jį nuvesti ten, kur žalios lankos, ten, kur gyvėjai vandenys, kur gyvos versmės. Taigi, jaunesnieji, būkite klusnus vyresniems. Ir visi paklusdami vieni kitiems, apsivilkite nuolankumu, nes Dievas išdidiems priešinasi, o nuolankiesiems teikia malonę. Ir štai 6 eilutė visiems, ar jisai vyresnysis, ar jisai jaunesnysis, ar jisai vakar atgimęs, ar jisai jau 40 metų seka Kristumi, parašyta, tad nusižeminkite po galinga Dievo ranka, kad jis išaukštintų jūs metui atėjus. Ir mes dabar ateinam prie tų 2 eilučių, iš kurių norėsiu šiandien kalbėti. Meskite ant jo savo rūpesčius, nes jis jumis rūpinasi. Meskite ant jo. Ir suprantu labai paprastą dalyką ir girdžiu nuostabų kvietimą ir paraginimą, nes tiek Dievas, kuris yra geras mums, kuris išgelbėjo mus, kuris mus pamilęs, išgirdęs mūsų širdžių skausmą, mūsų suspaudimą, mūsų vaitojimą, kada mes buvom spaudžiami nuodėmės, kada buvom spaudžiami ligų baimės, kaltės, mirties baimės. Jis atsiuntė savo sūnų kaip atpirkimo auką, kaip permaldavimo auką, už tavo, už mūsų visų kaltes, už nuodėmes. Aš prisimenu tą akimirką, kada Dievas sugavo mane. Aš buvau nukreipęs savo žingsnius dar giliau į tamsą ir dariau tai sąmoningai. Tai buvo sąmoningas mano pasirinkimas, nes šviesa atrodo nepasiekiama, gyvenimas šviesoje atrodo neegzistuoja. Ir kadangi pasaulis buvo pilnas nuodėmės ir mano gyvenimas buvo pilnas tamsos, galvojau, reikia žengti ten žingsnį. Kiek galima taip sviruoti ir kažko tikėtis, kažko viltis, kažkaip tai va taip pluduriuoti. Ir darykit sprendimus. Darykit sprendimus, neplaukit pasroviui. Kodėl aš tai sakau? Nes būtent tada, kai aš padariau sprendimą,
Aš nepadariau, kad dabar eisiu pas Dievą. Aš padariau sprendimą, aš būsiu blogas, aš eisiu šitu keliu. Aš eisiu, pražudydamas, taip galbūt neįsivardinau, bet man taip reikia gyventi ir man tas pats, jeigu reikės ir kitų gyvybės su savim nusinešti. Tai buvo sprendimas. Tai buvo panašus sprendimas, kaip apaštalas Paulius, dar kai buvo Saulius, yra parašyta, jis išgavo raštus iš vyriausių kunigų ir keliavo į Damaską, kad surasti ten to kelio sekėjus, surasti krikščionį, surasti tuos, kurie seka Kristumi, kad juos suimti, surišti, mesti kalėjimą. Tai buvo apsisprendimas, tvirtas. Padarė keletą žingsnių, stiprių, svarbių. Ir paskutinė akimirka, kai liko visai netoli iki Damasko, Viešpats jį ištiko. Numetė nuo arklio, apakino jam akis, ne? Ir sako, štai tu tada ir tada nueisi ten, prieis tave žmogus, pasimels, atsimerks tavo akis ir tau bus pasakyta, ką turėsi daryti. Tai Viešpaties braižas. Ir jis prisilietė prie manęs būtent to mano apsisprendimo metu. Jau aš buvau pradėjęs daryti keletą žingsnių. Ir taip, kaip aš buvau nugyvenęs iki to momento, visos tos aplinkybės buvo palankios tai krypčiai. Bet Dievas sako, ne, aš turiu planų tau. Aš turiu gyvenimą tau. Aš negaliu ramiai sėdėti ir žiūrėti, kaip tu pražūsi. Aš jo neieškojau. Aš net vardo jo nežinojau. Bet kada jis ėmė kalbėti su manim mano širdy, aš supratau, kad asmuo, kuris su manim bendrauja, nedaro tai dėl savo naudos. Neieško kažkaip tai mane kažkaip tai sužavėti ir paskui pasinaudoti ir palikti. Taip kaip aš patirdavau pasaulį. Labai atsargiai atsivėriau tiems žodžiams, labai atsargiai prisileidau jį prie savo širdies, bet kuo aš daugiau ją atverdavau, kuo aš labiau leisdavau jam prie savęs liestis, tuo stipresnę meilę aš išgyvenau. Meilę ir šilumą. Ir nors mano protė vyko kova, nenorėjau su tuo sutikti. Nenorėjau taip lengvai išsižadėti savo pasirinktos krypties. Turėjau daugybę argumentų. Kaip ir kiekvienas iš mūsų. Turėjo daugybę melo tvirtovių savo galvoje. Bet toji meilė, kuri apkabino, jis sugriovė viską. Mano argumentai, mano tvirčiausios sienos, kaip to Jericho, subirėjo ir ištekėjo ašaromis. Ir sakau, Dieve, ačiū tau. Staiga visą savo apsisprendimą, visą savo ateities gyvenimo kelią pamačiau tarsi ekrane, kažkur tai toli, tarsi stebėčiau iš šono tą visą gyvenimą, kurį gyvenau ir ką buvau pasirinkęs. Ir pirmą kartą gyvenime suvokiau, kaip velnės stipriai buvo mane apgavęs ir įviniojęs. Kol buvau ten, kol buvau tame pačiame puode, atrodė, kad taip ir yra, taip ir turi būti ir kito mums neduota. Bet Dievas atitraukė, leido pažvelgti tai šalies, leido man pamatyti jo akimis, jo žvilgsniu. Ir kai aš tai pamačiau, aš supratau, kad labai aiškiai supratau, ko nenoriu savo gyvenime. Ir tai, ką Viešpats pasiūlė, va, ta meilė, tas jo artumas, ta jo šiluma, ta ramybė, kuri užlėjo mano širdį, aš supratau, aš seksiu tuo. Aš seksiu paskui tai. Aš eisiu tuo keliu, nesvarbu, kuris ves, bet kad mane lydėtų toji meilė ir toji ramybė, toji artuma. Ir štai esu čia, 14 metų. Kaip laisvė, 2 metai jau kaip, 2 metai dar prabuvau zonai, taigi 17 metų jau. 17 metų ir Viešpats atvedė mane čia. Ir Jėzaus Kristaus vardu, apaštalo Petro žodžius sakau jums, meskite ant jo savo rūpesčius, nes jis jumis rūpinasi. Jeigu ten kas nors spaudo Bibliją,
ant ekrano yra Jeremijo 3 skyrius. Noriu dar vieną eilutę tokią perskaityti. Ten pranašas tarsi Dievo lūpomis, taip panašiai tarsi kaip jis su manim kalbėjosi, taip jis kalbasi su Izraeliu. Jisai tiesiog ištisai sako, Izraelis buvo šventas viešpučiui, jie derliaus pirmasis vaisius, kas jis kreudė, nusikalto, nelaimė juos ištiko. Klausykite viešpatės žodžio Jokūbo namai ir visos Izraelio giminės, kokią neteisybę rado manie jūsų tėvai, kad jie atitolo nuo mane, sekė tuštybę ir patys tapo tušti. Jie neklausė, kur yra viešpats, kuris mus išvedė iš Egipto, vedė dikumoje, stepių daubų krašte, išdžiuvusioje ir tamsioje žemėje, krašte, per kurį niekas nekeliauja ir kuriame joks žmogus negyvena. Juk aš vedžiau jūs, atvedžiau į derlingą šalį ir leidau naudotis jos vaisiais ir gerybėmis, bet jūs atėję sutepėte mano kraštą, mano nuosavybę padarėte bjaurę. Ir yra žodžiai, kuriais Dievas tarsi, nu, kaip pasakyti, išsako savo ilgesį, savo lūkestį, savo, to aš surasiu tą eilutę, va taip va. Sako, aukštumose girdimas Izraelio vaikų maldavimas ir verksmas. Jie elgėsi neištikimai, pamiršo viešpatį savo dievą. Sugrįžkite, nuklydusieji vaikai, aš atleisiu jums. Mes ateinam pas tave, nes tu esi viešpats, mūsų dievas. Ir vis tiek aš dar neradau tos eilutės, į kurią norėjau atsiremti. Kur viešpats sako, aš norėjau įvaikinti tave. Buvau įsitikinęs, kad 3 skyriuje jo, va čia. Taip. Galvojau padaryti tave sūnumi ir duoti tau gražią šalį, gerą paveldą tarp tautų. Tikėjausi, kad tu mane vadinsi savo tėvu ir seksi paskui mane visados. Ir dabar tiesiog išmeskit vat, visą kontekstą, visą tai, kame čia buvo Izraelis. Ir įsivaizduokit, kad Dievas kreipiasi šiandien į tave. Kad šitais žodžiais Dievas kreipiasi tuo met, kai dar buvai nusidėlis, kai net nesiruošiai atgailauti, net nesiruošė jo ieškoti, net nesiruošė pašvęsti savo gyvenimo jam, kai tau dar patiko daryti tai, ką tu darėjai, gyventi taip, kaip gyvenai, galbūt net, kaip ir aš, net nesuvokdamas, kad gyvenimas, kuriame buvau, yra visiška tamsa. Tačiau Dievas čia sako, galvojau, padaryti tave sūnumi. Aš skaičiau kitą vertimą, už tai aš taip sunkiai radau. Skaičiau Burbulio ir
ten vietoj žodžio galvojau, parašyta ketinau. Norėjau. Norėjau padaryti tave sūnum ir duoti tau gražią šalį. Aš taip panorėjau, sako Viešpats. Tikėjausi, kad tu vadinsi mane savo tėvu. Šiaip dažnai mes nesutiksim Senam Testamente, kad Dievas su savo tauta kalbėtų ir sakytų, aš esu jums tėvas. Priešingai, jeigu atsiverstume pakartoto įstatymo knygą, mes matytume Dievą, kuris laimina tuos, kurie laikosi jo įsakymu, laikosi jo įstatymu, tie, kurie išpažįsta jo žodį. Ir kiekvienas, kuris nusisuka nuo jo veido arba jo įsakymu nevyksta, ateina prakeikimai į jo gyvenimą. Ir Dievas pristato save kaip visagali, galinga, teisinga, teisėja, kuris atlygina kiekvienam pagal jo darbus. Bet štai čia jisai sako, aš norėjau padaryti tave savo sūnum. Tame burbulio vertime jisai kalba apie įsūnymą, sako, aš norėjau įsūnyti tave. Ką reiškia įsūnyti? Žinot, mūsų bažnyčioje dar viena pora, kurie ilgai negalėjo turėti vaikų, ir dabar negali, bet jie įsivaikino. Įsivaikino broliuką ir sesutę. Ir aš be galo troškau kažkaip tai prieiti prie jų ir paklausti, nu kaip ten buvo, va, papasakok tą momentą, kada tu sužinojai, kada tu supratai, kad tu turėsi tėvus, kad tu turėsi namus. Ir prieš kažkiek tai laiko aš kalbėjausi su vienu broliu mūsų bažnyčiai, kuris pats yra užaugęs vaikų namuose, globos namuose. Jis nepasakojas daug, bet iš to, ką pasakojo jisai, iš to, kiek man pačiam yra tekę būti ir tarnauti vaikų globos namuose, matyti tą aplinką, matyti tą sąlygas, matyti tą klimatą, kuriame jie gyvena, maždaug toks paveikslas. Vat panašiai kaip ir čia, didelė patalpa, daug vaikų, viena arba dvi auklėtojos arba prižiūrėtojos, visi tuo pačiu metu keliasi, visi tuo pačiu metu valo dantis, visi tuo pačiu metu eina praustis, visi tuo pačiu metu eina valgyti, visi tuo pačiu metu eina žaisti, visi tuo pačiu metu eina mokytis, jeigu reikia. Visi viską daro kartu. Jeigu kažkas yra sakoma, sakoma visiems. Ir štai staiga atsidaro durys ir nuskamba du vardai. Nu, vardus išgalvosiu. Taigi nuskamba vardas Romai, Stasia, ateikit. Ateikit. Ir vaikai atpažįsta savo vardus, juos pašaukė, kas yra. Visi kiti pilni smalsumo pasižiūrėjo, bet jie lieka tokiam, nu, liūdnume, bet kažkuria prasme visi nujaučia, kad kas čia dabar vyksta. Kad šiaip nei iš šio, nei iš to jų nešaukia ir nekviečia. Būna dvi priežastys. Arba kažką blogo labai padarė, arba galbūt, iš tikrųjų atėjo jų paimti. Kiekvieno vaiko, kuris auga globos namuose, svajonė yra, kad jį pasiimtų mama, kad jį pasiimtų tėvas, kad jį vieną dieną ateitų ir išsivestų. Dievas tai padarė. Jis atėjo pas tave ten, kur tu augai, ten, kur tu buvai.
Jis atėjo ten, kur tau kalbėjo kartu su visais kartu. Bet šiandien jis ateina ir sako, aš ketinu įsūnyti tave. Aš ketinu pavadinti tave savo vaiku. Aš ketinu tave parsivesti namo. Namo. Kur būsi tik tu ir aš. Kur mes kalbėsimės, kur mes bendrausim. Kur tu jausi mano širdį, aš jausiu tavo. Mes būsim kartu. Tu gyvensi mano namuose ir nieko juose netruks. Ir žinot, nereikia turėti kažkokios ypatingos vaizduotės, kad pamatyti skirtumą tarp gyvenimo vaikų namuose ir tarp gyvenimo namuose pas tėvus. Žinot, ta šeima, jie nebuvo taip, kad iš vakaro sugalvojo, kitą dieną nuvažiavo į globos namus ir parsivežė. Jie tam ruošėsi. Jie tam ruošėsi keletą metų. Jie nupirko būtą, jį remontavo, ruošė jam kambarį, ruošė jam kampą, pirko jam lovas, spintą, viską svajojo, galvojo, kaip viskas kur bus, kaip stovės, kaip atrodys, kaip jis gyvens, kaip jis jausis, kad jam būtų malonu, kad jam būtų gera, kad jam būtų jauku, kad jam būtų šviesu, kad per jo langą būtų gražus vaizdas. Kad jo kambarys būtų gražiom spalvom, kad tos spalvos jį neerzintų, bet ramintų. Visa tai ruošė. Ir štai jie namuose. Jie nėra jo tikri tėvai, jie yra įsūnyti. Žinot, vienintelis Jėzus Kristus yra tikras, pirmagimis, vienintelis sūnus, viengimis. Bet per jį. Per jo kraują, per jo auką. Jėzus sako, aš esu vynmedis, ne? Jūs esat šakelės. Paulius sako, paimti iš laukinio vynmedžio ir įskiepyti į taurųjį. Prisimenat sūnaus palaidūno istoriją, kai pačioj pabaigoj, išgirdęs, pačioj palyginimo pabaigoj, vyresnysis sūnus išgirdęs visą triukšmą, visą šventimą, ten didelį džiaugsmą, parėjo iš laukų ir paklausė tarno, kas čia vyksta. Tarnas jam atsakė, sako, sugrįžo sūnus, tavo jaunesnysis brolis, tėvas jam papjovė nupenėtą veršį, nes sulaukė jo sveiko. Prisiminat, ne? Ir prisiminat, kaip jisai priekaištavo tėvui, sako, štai jau tiek metų tarnauju tau ir niekada tavo įsakymo neperžengiau, trampampam, bet 31 minutė parašyta, Luko 15:31, tėvas atsakė, sūnau, tu visuomet su manim ir visa, kas mano, yra tavo. Štai ką daro tėvas, kai parsiveda tave namo. Štai ką daro tėvas, jis atveda tave į namus ir sako, šaldytuvas neužrakintas. Štai mano mašinos rakteliai. Štai tavo lova. Štai mano lova. Štai vone, kurioje maudysis ir tu ir aš. Visa, kas mano, yra ir tavo. Visa, kas mano, yra ir tavo. Ir sunku atėjus pirmą kartą į namus, netgi jeigu tu žinai, kad tavo vardas yra šitas gyvenimo knygoje, netgi tu dabar žinai, kad Dievas yra tavo tėvas, bet sunku nesijausti svečiu atėjus į tėvo namus. Juk kada ateini į namus pirmą kartą, jie tau netampa savi iš karto. Tai, kad tėvas tave priėmė, tai, kad tėvas tave įsūnijo, dėl to, kad ištraukė tave iš tamsos, parsivedė save namo, tu dar netapai jo vaiku. Ir lygiai taip pačiai, kaip tiem vaikam, kuriuos parsivedė iš globos namų, jiems reikėjo vėl išmokti gyventi. Jiems tiesiog reikėjo priprasti, kad tai dabar jo tėtė, kad tai yra jo mama. Viena mane guodė, aš girdėjau, kaip broliukas, kaip kvietė
savo tėtį. Nors jis jam netėtė, bet sako, tėtė. Ir tai skambėjo taip, taip iš tikrųjų. Ir jis tame žodėje buvo toks, jis toks reikšmingas, toks vat, taip gerai jis jaučiasi, kad jis gali sakyti, tėvę, tėtį. Ir nubėgo, op, jam užšoko, jam 7 metai. Bet jis užšoko, jam ką gal tėtį, pagavo, paėmė. Jis taip gerai jaučiasi, toks stiprus. Ir dabar įsivaizduokia tokią situaciją, kad jis dabar pas tėvus namuose, viskas šiandien jo paruošta, viskas jam padaryta, bet jis nueina iš šaldytuvą, išsiema dešros, nueina pasiema duonos, iš cukrinės cukrus prisipila, viskas susikiša į kišenius ir eina kur nors į sklepą ar į kokį medį įsilipa, ar į kokį nors urvą dar įlenda, dar kažkur tai, ir ten viską deda. Ateina namo, vėl pasima pagalvę, nubėga, vėl pasideda ten kažkur tai įkiša. Nu, tai atrodytų keista, ne? Kažkaip, nu, ne taip atrodytų. Galvoju, tėvas pamatytų, sakytų, nu, palauk, sūnau, visa, kas mano, yra ir tavo. Jeigu čia mano namai, jie yra ir tavo namai. Jeigu visa, kas juose yra, priklauso man, reiškia, priklauso ir tau. Reiškia, aš esu tavo aprūpintojas. Visa, kas mano namuose, yra ir tavo. Dar vienas vat, tėvo santykis. Žiūrėkit, tame pačiame palyginime, kaip jaunesnysis brolis susiprotėjęs prie kiaulių lovio. Nežinau, kiek jis ten susiprotėjo, kiek jisai ten, kaip sakyt, nu, tam jo urve visi resursai baigėsi, pagalvė permirko, cukrus ištirpo, duona supelyjo, dešra pelė suėdė. Žodžiu, nieko neliko. Reikia eit vėl pas tėvą. Ir sako, žinau, kad pas mano tėvą net samdiniai apšiai turi duonos. Visi, kas jiem dirba, visi, kurie jiem tarnauja, visi, kurie yra pas jį, visi vaikšto sotus. Važinėja gerom mašinom, gyvena gerose namuose. O aš čia sėdžiu ir nieko neturiu. Kelsiuos, eisiu pas tėvą ir sakysiu, tėvė, nusidėjau dangų ir tau. Nesu vertas vadintis tavo sūnumi. Priimk mane bent samdiniu. Ir parašyta, kad jis nuėjo, parašyta, kad tėvas jį toli pamatęs, pribėgo, puolė ant kaklo, meiliai pabučiavo. Ir sūnus pradėjo savo tą surepetuotą kalbą kalbėti. Sako, tėvė, nusidėjau dangų ir tau, nebesu vertas vadintis tavo sūnumi. Bet 22 eilutė prasideda nuo žodžio, bet. Ir tai sufleruoja tai, kad tėvas nutraukė jį. Jis net nesiklausė. Koks samdinys? Koks nesu vertas? Jeigu aš pašaukiau tave, jeigu aš įsūnijau tave, jeigu aš įrašiau tavo vardą gyvenimo knygoje, jeigu aš pavadinau tave savo vaiku, savo sūnumi, reiškia, tu jis ir esi. Ir nesvarbu, kur tu buvai, nesvarbu, kiek tu kartų nuklydai, nesvarbu, kaip tu nugyvenai dabar, tu vis tiek esi mano sūnus. Mano sūnus. Ir aš džiaugiuosi, kad tu esi mano namuose, ne kažkur tai. Ne su kažkuo tai, bet su manim, mano namuose. Ir tėvas įsakė savo tarnams, kuo greičiau atneškite geriausią drabužį ir apvilkite jį, užmaukite jam ant piršto žiedą, apaukite kojas. Apvilkite drabužį. Žiedas galios, valdžios, šeimininko simbolis. Aš kažkur tai skaičiau, kad kada romėnai buvo pavergę Izraelį,
romėnų turtingieji didikai arba jų turtingųjų sūnus turėdavo žiedus su šeimos antspaudu. Ir sūnus galėdavo keliauti po visą Romos imperiją. Jis buvo didžiulė. Žinot, nuo Afrikos iki Anglijos. Visa, milžiniška. Visa. Ir jis galėjo keliauti visur, kažkur tai nakvoti, kažkur tai valgyti. Ir kai jis ruoždavosi keliauti toliau, šeimininkas jam atnešdavo tik tai molinę lentelę, į kurią jisai įspausdavo savo žiedą. Ir ta lentelė vėliau būdavo nusiusta to antspaudo šeimininkui ir taip viskas būdavo sumokėta. Sūnui, vaikui, nereikėjo turėti pinigų. Jam nereikėjo rūpintis. Jam nereikėjo skaičiuoti. Jis tiesiog gyveno savo tėvo namuose, savo tėvo karalystėje. Taigi, kai šitas parėjo, apgautas velnio dėl to, kaip gyveno, dėl to, kaip pasirinko, dėl to, kad jis skaudino tėvą. Prisimenate Zavą, kuris už viralo bliūdą pardavė savo pirmgimystį. Kažkas atsitiko jam su galva, negerai tikrai. Jis buvo paveldėtojas, jis buvo vyriausias sūnus. Sūnus, kuriam tėvas turėjo perduoti viską. Ir štai jis iškeičia tai į viralo lėkštį. Panašiai kaip sūnus, tas, tarkim, iš globos namų, ima viską iš šaldytuvo ir tempia kažkur tai slepia, kvoja. Taigi, meskite ant jo savo rūpešius, reikia suprasti, kaip jis mumis rūpinasi. Jei mes nepamatysim, kaip jis mumis rūpinasi, mums sunku mesti ant jo savo rūpešius, ar taip? Iš karto po šitos eilutės vėl grįžkime į Petro laišką ir 8 eilutė skamba taip. Būkite blaivus ir budrus, nes jūsų priešas velnės slankioja aplinkui, kaip riaumojantis liūtas, tikodamas kurį nors praryti. Kai jūs skaitote šitą eilutę, kas jums krenta į akis, kurie žodžiai? Nu, būkite drąsūs, sakykit. Būkite blaivus ir budrus, nes jūsų priešas velnės slankioja aplinkui, kaip riaumojantis liūtas, tikėdamas kurį nors praryti. Praryti. Liūtas. Andriuka, tau? Velnis. Ką? Slankioja aplinkui. Būkite blaivus budrus. Amen. Amen. Šitos eilutės pagrindinis taikinys yra priešas. Ir priešas velnės, ar velnės priešas, arba tai yra vienas žodis, priešas. Daugelyje vertimų nėra žodžio velnės, jis vartojama žodis priešas. Priešas. Vrak. Ili rusiškai protivnik. Protivnik atslovo kakova? Protivnai. Taip, protivnai. Protivnай это не от того, что он безобразный, что он некрасивый, что он, ну, какой-то вот плохо выглядит или ну, как-то себя ведет. Но противный от того, что он противится. Кам пречина севельнес? Дьявы. Амин. Kitaip tariant, jis priešinasi viskam, kas iš Dievo ateina. Jis priešinasi viskam, kuo Dievas nori tave palaiminti.
Jis stengiasi įtikinti tave, nors tu esi Dievo vaikas, Dievo sūnus, gyveni jo namuose. Bet jis stengsis įtikinti tave, kad viskas, kas yra tėvo namuose, visi jo palaiminimai, tu turi juos užsitarnauti, tu turi juos nusipelnyti. Jeigu pasielgiai teisingai, galima iš šaldytuvo. Jeigu pasielgiai neteisingai, liks alkanas, negalima. Bet taip nėra. Taip nėra. Ir būtent mane ir užkabino, kad būtent šita eilutė, vat, kaip sako, meskite ant jo savo rūpešius, nes jis jumis rūpinasi. Ir toliau sako, būkite blaivus, nes jūsų priešas, velnės, priešinasi viskam, kas iš Dievo ateina. Dievas visą sukūrė, kaip mes skaitėme ir iš Jeremijo 3.19, aš įsūnėjau tave ir ketinau padovanoti tau gražią žemę, gražų paveldą, nuostabų kraštą, padaryti tave paveldytoju visų savo šlovės turtų. Ir netgi davė mums savo dvasę kaip užstatą, kad iš tikrųjų mes, sakosi, būtum garantuoti ir užtikrinti, kad tai, kas Dievo yra pažadėta, iš tikrųjų mes paveldėsime. Kad mes iš tikrųjų jaustumės savo dangiško tėvo vaikai. Priešas velnės. Priešas tas, kuris priešinasi viskam, kad Dievas nori atnešti tavo gyvenimą. Įsivaizduokit, kad... Nu, kam įsivaizduot? Paimkim, tarkim, Ezechielio 47 skyrių. Ir paskaitykim. Ten yra paveikslas nupieštas, be abejo, labai alegoriškai, labai taip, nu, netiesiogiai, bet jame gali matyti, kaip Dievas viską sutvarkęs, kaip Dievas viską paruošęs mums. Kol atsiras ekrane, prisimenat, pirmą psalmę sako, palaimintas žmogus, kuris nesilgia, kaip patarė bedievė, nestoja į nusidėjėlių kelią, nesėdi su apjokėjais, masto apie viešpaties įstatymą ir masto apie jo įsakymus, dieną ir naktį. Jis bus koks? Jis bus kaip medis prie upelio pasodintas, kuris metu atėjus duoda derlių ir jo lapai nevysta. Ezechielio 47. Nuo pirmos eilutės, nuo pradžios. Jis atvedė mane atgal prie namų durų. Žiūrėkit, atgal prie namų durų. Tu esi sūnus. Tėvo namai yra tavo namai. Ir Viešpats atveda atgal mane prie namų durų. Ir štai vanduo tekėjo iš po namų slenkščio rytų pusėje. Nes jų priekis buvo rytų pusėje. Gal gali kas pasufliuot, kurį Jėzaus šoną pradūrė ietimi. Aš nesu tikras, bet... Čia kažkas man panašu, nes jų priekis, aha, vanduo tekėjo iš po namo sienos dešiniai pusiai. Čia turbūt Jėzaus šonas, dešinys, į pietus nuo aukoro, sekantį lūtę. Po to jis išvedė mane pro šiaurės vartus ir duvedė prie išorinių vartų rytų pusėje, dešinėje pusėje tekėjo vanduo. Taip, tai va Jėzaus šonas. Vyras laikė rankoje matuojamą virvę ir eidamas rytų link atmatavo 1000 olekčių. Jis įvedė mane į vandenį, kuris siekė man iki kulkšnių. Toliau, jis vėl atmatavo 1000 olekčių ir vedė mane per vandenį, dabar vanduo man siekė iki kelių. Dar kartą atmatavęs 1000 olekčių, vėl vedė mane per vandenį, vanduo man buvo iki juosmens. Ir jis ketvirtą kartą atmatavo 1000 olekčių, čia buvo gili upė, kurios nebegalėjau perbristi, buvo taip gilu,
kad reikėjo plaukti. Ir aš esu girdėjęs ne vieną pamokslą iš šitos vietos, kur kalbam apie tam tikrą dvasios gylį, į tam tikrą galbūt nuolankumą arba pasidavimą, arba pavedimą save dvasios vedimui. Nes jeigu žiūrėti pagal gylius ir lyginti su natūrale paprasta upe, tai įlipus iki kulkšnių, nu, tu pajausi, kad vanduo šlapias, kad jisai šaltas. Nu, galbūt pastovėjęs ilgiau galėsi pasakyti, kurią jis pusę teka, nedaugiau. Jau įlipęs iki kelienių jau gali pajausti, kokio stiprumo yra srovė. Jeigu įlipęs iki pusės, kas nors buvo iš jūsų įlipęs, nežinau, kokia srovė neryje yra, bet nemune įlipus iki pusės, stovėti beveik neįmanoma. Ir jeigu įbrendi dar giliau, srovė tiesiog nuneša. Bet turėkite omeny, sako, meskite ant jo visus savo rūpešius. Ketvirtoje eilutėje parašyta, sako, buvo taip gilu, atsiprašau, gerai buvo ten ta eilutė, kuri atjunkat galą, Rūnai. Va, vanduo man buvo iki juosmens ir penkta. Ir penkta, buvo taip gilu, kad reikėjo plaukti. Sako, čia buvo jau gilių, apie kurios nebegalėjau perbristi, buvo taip gilu, kad reikėjo plaukti. Kitaip tariant, aš tapau visiškai priklausomas, pasidavęs tam, kaip yra sutvarkyta Dievo namuose. Taip, kaip veikia Dievo namuose. Kokia yra tvarka, koks yra gyvenimas, kaip ten viskas sutvarkyta, kaip ten viskas juda. Ir kad iš tikrųjų mėgautis ir džiaugtis, kad tie namai, tėvo namai, kad jie taptų savi, reikalinga mums Dievo pagalba, reikalinga dvasios pagalba, reikalinga jo įvedimas. Ir tai vyksta iš lėto, palengva, po truputėlį. Jeigu neinant su dvasia, neleidžiant jai vesti vis gilin ir gilin, nu, niekaip neišoksi tą gilį. Jeigu neišoksi į gilį, niekada nepatirsi, kaip ir Jėzus sako, aš atėjau, kad duočiau jums gyvenimą. Įjunk, Arūnai, Jono Evangeliją 10:10. Sako, aš atėjau, kad duočiau jums gyvenimą. Žiūrėkit, vagis ateina tik vokti, žudyti, naikinti. Čia tas pats yra priešas. Aš atėjau, kad jie turėtų gyvenimą, kad apšiai jo turėtų. Taigi, va šitoj minty ir yra ta priešprieša. Dievas trokšta, kad tu gautum gyvenimą, kad tu gyventum ir mėgautumės, džiaugtumės jo namuose, jaustumės savas, priimtinas. Nes tu gyveni nebe šitam pasaulį. Nors kūne taip vaikšti dar šitoj žemė, bet savo širdimi esi naujas kūrinys. Savo širdyje, savo vidumi tu gyveni tėvo namuose. Ir tėvo namuose yra viskas kitaip, negu čia žemėje. Šitoj žemėje mes buvom išmokę gyvent. Mes žinojom, kaip ką gaut, kaip ką, kur ką apsukt, kaip ką, kur su kuo sukeisti, ir kur ką paimti, ir kur ką padėti, kad nepardinktų. Tėvo namuose viskas kitaip. Viskas kitaip. Tėvas sako, pasitikėk manim. Ir gal Olga galėtų pasufliruoti Morkaus evangelijoje, ar kurioje evangelijoje yra parašyta, kur sako, nežiūrėkite, žiūrėkit į lauko lelijas, jos neįsėja, jos neverpia, neaudžia, bet sako, netgi Saliamonas visame savo šlovėjai negalėjo lyginti su ją grožiu. Sako, pažiūrėkite į dangaus paukščius, jie nesėja, nepjauna, nei aruodus krauna, bet štai dangiškasis tėvas jais rūpinasi. Taigi sako, lygiai taip pačiai, argi nepasirūpins ir jumis, mažatikiai. Aleliuja. Jeigu Dievas taip aprengė laukų žolę, čia turime omenytą būtent lelyje, kuri šiandien žaliuoja, o rytoj metama į krosnį, tai argi jis dar labiau nepasirūpins jumis, mažatikiai. Mažatikiai. Ir aš galvoju, vat, tas vat, gylis iki kulkšnių, tai yra tas mažatikis.
mažatikis, kuris pirmą kartą atėjo į Dievo namus, kuris dar tik svečias Dievo namuose, jam tai patiko, jį tai sužavėjo. Aš prisimenu, mes dar buvau visiškai vaikas, gal kokių 7, gal 8 metų, ir tėvai mus nusivežė ekskursiją į Sankt Peterburgą, žinot, kaip mes nuėjom, atsistojom prie tų žiemos rūmų, kada mes užlipome į Ermitažą, kai aš pamačiau va tokio pločio, kaip per visą šitą salę, marmuriniai laiptai, kurie eina į 4 ar 5 aukštą. Visa ta didybė, jinai tiesiog pribloškė. Ten buvo be galo, nu, tai buvo be galo gražus, žavus, toks didingas vaizdas, bet aš žinau, kad aš ten tik ateinu kaip svečias. Ateinu tik pasižiūrėti, ateinu tik tai, nu, susiliesti su tuo, bet tai neduota man tame pasilikti, tame gyventi. Ir kad ir kiek ten gidas nėrėsi iš kailio, pasakodamas, kaip ten kas, koks ten gyvenimas vyko, galvojau, buvo labai sunku įsivaizduoti save toje vietoje. Gal kam nors teko būti Pakruojo dvare dabar, vat, neseniai. Ten, jeigu nuvažiuosite kada, jūs sutiksite arklininką, jūs sutiksite aludarį, jūs sutiksite ponę, sutiksite poną, su visais jų drabužiais, su visa to meto, reiškia, apranga ir su visa to meto aplinka. Ir pabuvęs ten gali šiek tiek susiliesti ir pajusti, kaip tuose namuose buvo gyvenama, kaip ten viskas vyko, kaip ten viskas buvo tvarkoma, kaip jautėsi ir kuo buvo visi tie namų šeimininkai. Taigi, kada mes atėjom pirmą kartą į Dievo namus, tai tarsi pirmas virvių atmatavimas iki kulkšnių. Toliau mūsų viešpats veda, jis parodo mums daugiau savo, sakykime, savo pasaulio, savo karalystės. Jis labiau atveria save, mes pradedam po truputį jį pažinti, dvasia veda mus giliau. Ir giliau, ir giliau. Ir jos tikslas atvesti mus į tokį gylį, kad mes tiesiog plauktume tėvo namuose. Nesijaustume samdiniai, nesijaustume nusidėjėliai, nesijaustume neverti, nesijaustume kaip šitas sūnus palaidūna, vyresnysis sūnus, nesakytume, šitiek metų aš tau tarnavau, tu man net ožiuko nedavei. Arba nesakytume kaip jaunesnysis, tėve, priimk bent samdiniu. Nu ką tu nusišneki? Taigi aš įsūnėjau tave. Aš padariau tave savo vaiku. Kad nebūtume kaip Ezavas, žydams 12, kuri eilutė labai ten grubiai parašyta apie Ezavą. Sako, kurgi jisai dabar pasikavojo. 16 lūtė, žiūrėkit, kad neatsirastų ištvirkelių ir bedievių, kaip Ezavas. Už valgio kasnį pardavęs pirmagimio teisę. Kaip Jonas 10:10 rašo, sako, priešas atėjo vokti, žudyti, velnės neatėjo iš tavęs pavokti batų ar kelnių. Jis netėjo pavogti tavo liustro ar tavo piniginės, jam nereikia to visiškai. Jam nereikia. Jam reikia pavogti, įtikinti tave, kad tai, kas tėvo namuose, reikia pasiimti ir pasiskolinti. Kad reikia naudotis progą. Kad reikia imti, ką gali, ir statyti savo gyvenimą. Jis tenksis įtikinti tave, kaip jisai apgavo Ezavą, sako, kas man iš tėvo paveldo, jeigu aš dabar nepavalgysiu sriubos ir numirsiu. Velnis netima iš mūsų to, kas regima, priešingai, jis
gali pasiūlyti labai apšiai. Ir daugelio dalykų. Ir pinigų, ir mašinų, ir gerų drabužių, ir geras pareigas, ir pripažinimą, ir visokių kitokių dalykų. Su vieninteliu tikslu, kad tu labiau rūpintumės visu tuo, negu bendravimu su Dievu. Kad tu labiau būtum priklausomas nuo šitų dalykų saugojimo, kad tu labiau remtumės į tai, ką turi, į tai, ką uždirbi, į tai, kokiame bute gyvenis, kokią mašiną važinėjai, kokią vardą ar kokias pareigas turi, negu į tą, kuris davė tau žemę ir dangų. Negu kuris davė tau savo meilę. Negu kuris tave įsūnijo ir leido ateiti į savo namus. Taigi, velnis atėjo vogti, plėšti ir žudyti. Jėzus sako, aš atėjau, kad jūs turėtumėte gyvenimą, kad apšiai jo turėtumėte. Ir dar sugrįžkime į Ezechielio 47 skyrių. Labai norisi ten paskaityti dar toliau, kaip viskas dėliojasi. 6 eilutė. Jis klausė mane, žmogaus sūnau, ar tu matei? Tada jis išvedė mane į upės krantą. Ryžęs mačiau labai daug medžių, abiejose upės krantuose. Jis man sakė, šitas vanduo teka į rytus, pasieks lėnį ir įtekės į jūrą. Įtekėjęs į jūrą, jis išgydys jos vandenis. Ir aš kada pirmą kartą skaičiau šitą eilutę, aš staiga suvokiau, kad ta jūra tai yra nekas kitas, kaip visas šitas pasaulis, kuris yra piktojo pavergtas. Visas. Nes jūros vanduo serga. Ir prašyta vandenys, kurie įtekės, sako, jie išgydys. Išgydys jos vandenis. Gerai, skaitom toliau. Kur šios upės vanduo įtekės, bus gausu žuvies ir kitų vandens gyvių. Vandenis bus išgydyti. Visa atgis, kai įtekės vanduo. Pasitikėk Dievu. Pasitikėk Dievu. Jis ateina. Jis lieja savo malonę besaiko. Jo malonė kaip upės vanduo. Prisimenat Samarietę ir Jėzų prie šulinio? Jėzus paprašė gerti. Samarietė nusistebėjo, kaip tu prašai manęs, būdamas žydas. Prisimenat, ką Jėzus atsakė? Sako, jeigu tu pažintum Dievo dovaną ir tą, kuris prašo tavęs, duok man gerti, pati būtum jo prašiusi ir jis tau būtų davęs ko? Gyvojo vandens. Gyvo vandens. Tada samarietė sako, viešpatė, duok man šito vandens, kad man nereiktų semti, ateiti jo čionais. Jėzus sako, kas ger šitą vandenį, tai yra visą tai, kas yra šitame pasaulyje, kad ir kaip tai būtų gaivinančiai, kad ir kaip tai skaniai atrodytų, bet sako, trokš ir vėl. Bet vandenį, kurį aš duosiu, ir jisai jį gers, ta sako, nebetrokš per amžius. Ir vanduo jame atsivers versme, trykštančia į amžinai gyvenimą. Taigi gyvybės versmė, upė, kuri teka nuo jo malonės sosto, pilna gyvybės, pilna išgydymo, pilna grožio. Ten apie medžius, kaip rašo, sako, medžiai visada žaliuos. Medžiai neš derlių kiekvieną mėnesį, o jų lapai, kam neparašyta, žmonėms, ligoms gydyti. Taigi meskite ant jo visus savo rūpešius, nes jis jumis rūpinasi. Budėkite ir melskitės, kad nepakliūtumėte pagundimą, kurią prasme. Taip kaip
Adomas ir Jėva papuolė į pagundimą. Kažkaip velnės sugebėjo vat, juos taip pakreipti, apgauti, kad viename vaisiuje vienas vaisius jam pasirodė esas brangesnis už visą, kas yra visam sode. Už Dievo artumą. Už buvimą su juo kartu. Velnės tarsi sako, nusiskink šitą obolį ir tau daugiau nieko nereikės. Tu viską turėsi savo gyvenime. Parsineški namo, suvalgyk. Ir pats būsi kaip Dievas. Nieko tau nereiks. Velnės įtikino sūnų palaidūną. Jis atėjo pas tėvą ir paprašė, sako, pareikalavo, tėvę atiduok man priklausančią turto dalį. Jis atėjo, velnės atėjo vokti, plėšti ir žudyti. Jis atėjo atskirti tave nuo Dievo meilės. Jis atėjo įtikinti tave, kad tu esi tik svečias Dievo namuose. Todėl būkite blaivus ir budrus, nes tai jo melas. Jūs esate nauji kūriniai Jėzuje Kristuje, sukurti geriems darbams. Malonę esate išgelbėti per tikėjimą. Ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana. Ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Mes esame jo kūrinys, sukurti Kristuje Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Mes buvome mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose kadaise gyvename pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaikščiui viešpataujančiam ore, dvasiai, kuri dabar veikia neklusnumo vaikuose. Tarp jų kadaise mes visi gyvename, sekdami savo kūno geiduliais, vykdydami kūno ir minčių troškimus ir iš prigimties buvome rūstybės vaikai kaip ir kiti. Bet Dievas apstus gailestingumo iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais atgaivino kartu su Kristumi. Malonę jūs esate išgelbėti, kartu prikėlė ir pasodino danguje. Jėzuje Kristuje, šalia Tėvo malonės sosto. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. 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 Taigi esame Dievo vaikai. Dievo, kuris surado mus, išgirdęs mūsų širdžių vaitojimą, mūsų sielos šauksmą. Lygiai taip pačiai, kaip jis išgirdo izraelitų pavergtų Egipte vaitojimą. Ir Dievas siuntė Mozę, kad juos išvestų. Taip Dievas siunčia šiandien mums savo žodį, savo šviesą, kad tikėtume juo. Kad gyventume tą gyvenimą, kurį jis mums yra paruošęs. Gyvenimą apšiai. Ir kai velnės mus klaidins, kai velnės mus gundys, kai velnės tenksis apkvailinti mus ir išplėšti iš mūsų širdžių Dievo pažadus, Dievo artumą, Petras rašo, sako, pasipriešinkite jam tvirtų tikėjimų. 1 Petro 5:9. Pasipriešinkite jam tvirtų tikėjimų, žinodami, kad tokius pačius kentėjimus patiria jūsų broliai pasaulyje. O visokariopas malonės Dievas, pašaukęs mus į savo amžiną išlovę Kristuje Jėzuje, pats jūs trumpai pakentėjusius ištobulins,
sutvirtins, sustiprins ir pastatys ant tvirto pagrindo. Jam šlovė ir valdžia per amžius. Amen. Pasimelskim. Mūsų tėvė, dėkojame tau. Dėkojame tau, kad suradai mūsų viešpate, mūsų tamsybėje. Suradai mūsų nuodėmėjai, suradai mūsų klystkeliuose, Dieve. Ištiesi savo ranką į mus, Dieve, ketindamas mūsų sūnyti. Ketindamas viešpate pakviesti mus į bendravimą su savimi, savo artumą. Ketindamas parsivesti mus į savo namus. Ir atsiuntė savo sūnų Jėzų viešpatį. Dieve, padėk mums viešpatį pasilikti tavyje. Pasilikti tavo namuose. Leisk savo dvasiai viešpatį vesti mus vis giliau ir giliau, Dieve. Į tavo pažinimą. Į tavo karalystės pažinimą, Dieve. Į tavo valios pažinimą, viešpatį. Taisyk ir keisk mus, viešpatį. Stiprink mūsų tikėjimą, Dieve. Kad mes nesiremtume tuo, kas yra čia žemėje. Kad mes nekrautume turtų čia žemėje, kur rūdis suėda, kur vagis pavogė, Dieve. Bet kad krautume turtus danguje, Dieve. Halleluja. Halleluja, viešpatie. Jėzus Kristus vardu, Dieve. Jeigu matai mūsų širdyse dalykų, kurie yra prisirišę viešpatė prie šito pasaulio, Dieve. Jeigu tu mūsų širdyse matai viešpatė baimę dėl šiandienos, rūpestį dėl šiandienos, ką valgysim, ko vilkėsim, iš ko susimokėsim sąskaitas, Dieve. Prašau, prisilies prie kiekvienos tokios širdies, Dieve. Prisiliešiu savųjų žodžiu. Tu mano sūnus, aš tavim rūpinuosi. Padėk mums viešpatį, padėk kiekvienam, Dieve, atsiliepti tavo kvietimą ir pasilikti tavo namus, pasitikėti tavo aprūpinimu, Dieve, nes tu mumis rūpinėsi, tu mumis rūpinėsi. Padėk mums, Dieve, tikėti tavo žodžiu, padėk mums gyventi šitų pažadų, Dieve. Padėk mums vadinti tave ir laikyti tave savo tėvu. Padėk mums džiaugtis tuo, kad tu davei mums sūnystę, viešpatie. Kad tu davei mums savo vardą, kad tu davei mums savo dvasą, kuri šaukia Aba Tėve. Aba Tėve. Aleliuja. Ačiū tau. Ačiū tau, kad galim gyventi tavo namuose. Ačiū tau, kad galim glaustis prie tavęs. Ačiū tau, kad galim ateiti pas tave. Ačiū tau, kad galim kalbėti su tavim, Dieve. Ačiū tau, kad galim girdėti tavo gyvenimo žodžius, Dieve. Ačiū tau už malonės upę, Dieve, kuri teka nuo tavo sosto, Dieve, kuri liejasi per mūsų širdis, Dieve, kurios dalis esame mes, viešpatė. Pašaukiai mūsų, Dieve, iš tamsybių į savo nuostabią šviesą, Dieve. Tu išgydėjai viešpatę mūsų širdis, mūsų sielas, mūsų širdies žaizdas, Dieve. Tu išliejai savo malonę, savo dvasę. Tiesiog dabar viešpatė Jėzus Kristus vardu. Aleliuja, te būna paliesta ir išgydėta kiekviena širdis, kuri buvo apimta baimės, gėdos, kaltės, nerimo. Vaime Jėzusą Kristą, aleliuja. Keira masira lala bašira lala prieja. Tegul kiekviena širdis atsiveria tau, pakyla ir tiki tavim, Dieve. Priima tavo aprūpinimą, viešpatė. Aleliuja, keira masakašira lala bašira.
Aleliuja. Tegul tavo šlovės dvasia, viešpatė, šlovingam dvasiam pilna kupina malonės, Dieve. Tegul teka, viešpatė, te atsiveria versme gyvo vandens, Dieve. Jėzaus Kristaus vardu širdį kiekvieno, Dieve, kurį tu pašaukė, Dieve, kurį tu pavadinai savo vardu, Dieve. Aleliuja, tu pašaukiai vardu kiekvieną, tu žinai kiekvieno mūsų vardą, Dieve, net visi mūsų galvos plaukai suskaičiuoti, Dieve. Aleliuja, ačiū tau, Dieve, ačiū tau, Jėzau, ačiū tau, Dieve, kad mumis rūpinėsi. Aleliuja, Jėzau, keira masyra, lena mašyra, padėk mums peržengti tą ribą, Dieve, padėk mums išdrysti, bristi giliau, viešpatė. Vis labiau ir labiau tavim pasitikim, Dieve. Vis labiau ir labiau tau pasiduodant, viešpatė. Aleliuja, viešpatė, kad gyventume tavo namuose. Jėzus Kristus vardu. Atsistokim, sugėdosim dar vieną giesmę. Thank you.
tave, savo širdį keliu. Tėve, tau aš už tai dėkoju, ką turiu ir ko neturiu. Skaudu, sugrįžtu į buveinę mūdvėjų. Skausma čia į džiaugsmą keičiu. Galim sėklą ir mes galim sėklą.
bažnyčioje, tavo namuose, Dieve. Aš meldžiu, Viešpatie, padaugink kiekvieną sėklą šimteriopai. Aš dėkoju tau, Viešpatie, kad tu padarai mus turtingais gerais darbais, geriem darbam. Mes dėkojame tau, Viešpatie, kad skurdo prakeikimas sugriūna mūsų gyvenime ir mes esame turtingi geriems darbams. Aš dėkoju tau, Viešpatie, ačiū tau, Dieve, už visus palaiminimus, kuriuos tu mums duodi, už sveikatą, už darbus, Dieve. Mes dėkojame tau, kad tu rūpinės mumis, kad tu tapai skurdžius, kad mes būtumėm turtingi tavo skurdų, Dieve. Ir mes garbinam tave savo pinigais. Ir mes šloviname tave ir dėkojame tau. Aleliuja, aleliuja. Taigi, brangi bažnyčia, ačiū Dievui. Ačiū labai. Ir brolis Nerijus rytoj grįžo su mumis į kautrį. Ir tie, kurie važiuojat, dar pasiliksim, mes aptarsim viską, kas dar važiuojat. Dėl važiavimo, dėl mašinų. O dabar pasimelskim dar, pabaikim susirinkimo maldą. Ačiū Viešpatie tau už šitą susirinkimą, už šitą laiką. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau, Viešpatie. Dėkojame tau, garbiname tave. Tavo ramybė tegul būna ant kiekvieno, tavo jėga tegul būna ant kiekvieno. Tavo palankumas ant kiekvieno, kai jis išeis iš šitą vietą. Palaimink kiekvieną, Viešpatie. Tegul kiekvienas vaikšto tavo ramybėje, tavo džiaugsme ir tavo teisume. Mes dėkojame tau, Viešpatie. Mes dėkojame tau. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas tebūna su mumis visais. Amen. Taigi būkit palaiminti ir dar vienas kitas.